Šiandieną kartu su jumis aš pabandysiu dekonstruoti vieną nestabiliausių ir liūdniausiai pagarsėjusių interneto personų - Gerdą Bieliauskaitę. Esu labai protinga mergina ir kad esu tikrai netipinė, ten FIFA kažkokia, ten tuščia, aš tikrai esu daugiau nei tai. Jeigu jūs nežinote, kas yra Gerda arba nelabai suprantate, kodėl apie ją reikėtų pradėti kalbėti viešai, aš jūs vis tiek kviečiu pasilikti su manimi šiame video, nes šiandien aš jums papasakosiu istoriją apie merginą, kuri Lietuvoje išpopuliarėjusi dėl savo kvailumo bei pusnogių nuotraukų internete, šiuo metu dėl dėmesio bei noro pateisinti savo gležną ego padarytų bet ką. Vėlgi, nors ir viskas, ką aš pasakysiu šiame video, yra mano asmeninė nuomonė, aš ją vis tiek pabandysiu pagrįsti savo surinktą informaciją ir šiame vaizdo įraše jūs pamatysite kelis interviu su nuo Gerdos nukentėjusiais bei apšmeištais jos buvusiais draugais. Taip pat mes dar kartelį pasigilinsime į Gerdos gyvūnų kankinimo istoriją ir jūs išgirsite pačios pirmosios Gerdos katiną apžiūrėjusios veterinarijos klinikos pasakojimą. Bei galiausiai aš su jumis pasidalinsiu vieną tamsiausių ir mane labiausiai nuliūdinusių istorijų šiais metais, kurią man perpasakojo prieš daugiau nei pusę metų užsipulta Gerdos giminaitė. Prieš šį video dar kartelį norėčiau pasikartoti ir čia tikrai niekam nepaslaptis, bet Gerda yra kvaila, labai kvaila. Komunalinis už 2 mėnesius 150 eurų, bet 150 už 2 mėnesius, tai kiekvien abiejose mėnesio buvo 100 su virš. Ir aš manau, kad ant Gerdos kvailumo ir yra pastatytos jos visos kitos nuodėmės. Šio vaizdo įrašo eigoje jūs tuo veikiausiai įsitikinsit patys, bet man beanalizuojant jos veiklą internete pasimatė vienas labai elementarus dalykas. Beveik viskas, ką publikuoja Gerda, yra impulsyvus ir du kartus neapgalvotas egocentriškas turinys. Ir va būtent dėl jos nesugebėjimo per trumpą laiką tinkamai interpretuoti prieš ją esančią informaciją, ji pastoviai įsivelia į blogas situacijas, o tada bandydama iš jų išsisukti, Gerda iš visų jėgų bando sunaikinti jai pritariančių žmonės, bei meluodama ir iškreipinėdama faktus, bando save pastatyti į aukos vaidmenį. Taigi, pasilikite su manim, šis video bus šiek tiek lėtesnis nei įprastai, nes mums reikia aptarti labai daug skirtingų Gerdos charakterio bruožų, tačiau jums būtina suprasti viską, kad iš tikrųjų pamatytumėt, kas per žmogus yra ši influencerė. Tiems, kurie nežinote, tai Gerda Bieliauskaitė yra daugiau nei 50 tūkstančių sekėjų tiek YouTube'e, tiek Instagram'e turinti Lietuvos kūrėja, kurios turinys apsiriboja istorijomis apie save, apsikvailinimais internete bei konfliktais su įvairiais jos aplinkoje esančiais žmonėmis. Aš manau, kad šį vaizdo įrašą yra labai svarbu pradėti nuo to, kaip aš matau Gerdą Bieliauskaitę savo paties akimis. Gerda yra savanaudė melagė, kuri dėl savo asmeninės, tiek finansinės, tiek emocinės naudos padarytų praktiškai bet ką. Gerdą meluojančią galite rasti praktiškai visur. Pavyzdžiui, nukeliavusi į TV3 tiesioginį eterį, Gerda sako, kad šeima jai yra šventas reikalas ir ji niekada apie ją nekalba, nes gerbia jų asmeninius privačius gyvenimus. Šiaip su savo sekėjais tu esi labai atvira, rodi jiems savo kasdienybę. Tai ar nebaisu yra tiek viską rodyti? Aš nerodau ant tiek visko, ta prasme yra ir asmeninių dalykų, ten šeima, taip toliau, taip. Aš ten apie tai nelabai šneku ir panašiai. Man kartais būna žmonės parašo, kodėl tu nekeli ten nieko su savo tėvais ir mano tėvai, atsimenu, kažkada pasakė, savo keltų, ką nori, taip toliau, bet šeima, mes privatų žmonės, ta prasme, taip. Mūsų čia jau gyvenimas. Tačiau praėjus kelioms dienoms jos profiliuose galima rasti istorijų, kaip jinai iš niekur nieko pasakoja, kad jos mama yra žudikė ir kažkokį tai žmogų padūrė su peiliu. Kad jums būtų dar lengviau įsivaizduoti, koks savanaudiškas ir hipokritiškas žmogus yra Gerda, štai yra dar viena jos Instagramo žinutė, kurioje ji prašo kito liūdnai Lietuvoje pagarsėjusio hakerio, kad jis jai grąžintų jos Instagramo anketą. Atkreipkite dėmesį, kokių žodžius jį vartoja. Aš žinau, kad tu ištrynei Monikos Šalčiūtės profilį ir pasielgiai teisingai, nes ji pastoviai prie visų priekabiauja, tačiau aš nepadariau nieko blogo ir savo anketoje skleidžiu tik meilę ir pozityvumą. Tačiau tas jos užsimintas skleidžiamas pozityvumas dažniausiai apsiriboja va tokiais vaizdo įrašais. Blėt, pati iš savo šaibos susidirbu, man nereik babajams jūs savo plikos kišu kažką tenai savo, kad šaibų susidirbt, man toli iki jos ką na tylėk nepatinka kažkas į pizik viskas Tokių ir panašių istorijų apie Gerdą aš surinkau daug daugiau negu tikėjausi, tačiau aš manau, kad geriausiai mano šitus teiginius pagrįstų patys nuo Gerdos savanaudiškumo bei šmeišto nukentėję žmonės. Ir va dėl šitos priežasties aš porą iš jų šiandieną ir nusprendžiau pakalbinti. Sveiki, čia turime Rebeką, vieną iš buvusių Gerdos geriausių draugių. Tai nuo ko prasidėjo jūsų draugystė, Rebeka? Aš tiesiog jai parašiau Instagramą, kaip jinai dažnai keldavosi, kad ieško draugų su kuo susitikti. Nu, susitarėm susitikti, susitikom ir kažkaip bendravom nuo to laiko. Kai mes pradėjom bendrauti, tai dažniausiai susitikdavom dviese ir kažką veikdavom, bet, nu, aš turiu kitų draugų ir man patogiausiai jos visus turėti vienoj vietoj.
tai pasikviesdavau pas save į namus, nu, kai man laisva diena nuo darbo būdavo, mes ten patūsindavom biškį, tai logiškai aš ir Gerdą pasikviesdavau. Ir prieš tai man minėjai, kad jūs visi turėjot bendrą pokalbių kambarį Facebook'e. Tai buvo grupė, mes ten buvo visi tie draugai, kurie ateidavo į plotus, ar ten šiaip bendraudom, visi buvo toj grupė ir mes, nu, bendrai susirašinėdavom tam. Ar būdavo kažkokio tai konfliktinių situacijų? Dažnai vykdavo tokias situacijas, ypač kai netyčias tikdavom su kažkuo mieste iš tos grupės, nu, ir automatiškai kartu leisdavom laiką. Gerda užsišykdavo, ten pradėdavo į grupę rašyti, kad toj mes išdavykai, nu kažkas tokio. Grinai užpajudėdavo tarytum dėl to, kad jinai nebuvo pakviesta, nors susitikimas įvyko visiškai spontaniškai ir neplanuotai. Tai sveikas, pradėkime nuo pradžio. Kaip tu esi susijęs su Gerda? Iš principo, gal prieš kokius metus, gal šiek tiek daugiau, mes buvome vienoj hebroj. Ir nedrįščiau sakyti, kad buvome draugai. Bet visa tai pasikeitė, tarkim taip. Nuo ko prasidėjo jūsų draugystė? Prasidėjo viskas labai netikėtai, kai aš jos net nepažinojau, kaip Gerdos instagramerės ar Gerdos youtuberės tiesiog pasikvietė į plotą, jos draugės draugė, Gerdos turiu omeny. Ir ką žinau, tiesiog taip ir susipažinome. Tai kas tarp jūsų atsitiko? Dėl ko iširo jūsų draugystė? Aš manau, kad dėl to, jog aš pradėjau susitikinėti daug su Stanislavu, jis kadangi gyveno ne Vilniuje, tai pas mane dažnai atvažiuodavo. Nu, tuo pačiu mes organizuodavom susitikimus, ten pas mane būte tos plotus, kaip mes sakom, irgi ten būdavo Gerda, taip toliau. Na, ir aš manau, kad jinai laikydama mane vieną iš savo gerų draugių, jinai jautėsi tarytum praradus ryšį su manim, nes atsirado Stanislavas. Ir aš manau, kad visa ta drama dėl to ir įvyko, nes nu, jinai galvoja, kad aš jai skiriu per mažai dėmesio. Ar gali papasakot, kas ten buvo per dramą? Tai vieną dieną tiesiog aš neišėjau su jai lauką susitik, nes aš dirbau ir aš turėjau reikalų. Nu, Stanislavas buvo pas mane, nakvojo tuo metu, tai nu, aš tikrai nepaliksiu vieno bute ir nelieksiu ten su jo kažką veikti į miestą. Aš jai parašiau, kad negaliu, aš ten tiksliai neatsimenu, mes žiauriai daug susirašinėjom, pykomės ten Jėzų Mariją, bet tiesiog jinai mane užblokavo ir aš per Instagramo stories pamačiau, kad jinai ten įkelus story, jog ieškau naujų draugų, kažkas tokio, nu jau tas tipinis jos postas. Ir aš tiesiog jai parašiau per numerį ar ten per Facebooką net neatsimenu, tipo what the fuck, aš nesuprantu, ir tada jau ir prasidėjo visą tai. Ką jinai tose savo storiesą pasakoja apie jūs? Pasakė, kad Rebeka yra delusional, kas iš principo yra beproteinai. Pasakė, kad aš esu narkomanas ir žudikas maniakas, kuris ją pakas pelkiai ir jinai manęs be galo bijo. Aš norėčiau pakalbėti apie tą situaciją, kad jinai tave vadino žudiku. Kiek kartų jis sakė, kad tu esi žudikas savo Instagram'e? Žinok, nesuskaičiuosiu, bet man atrodo tikrai daugiau negu 5 arba 10 kartų. Į savo tas istorijas Instagram'e tikrai kelis kartus ir labai tiesmukai tiesiog pareiškė, kad aš esu žudikas. Taip pat rašė visiškai nepažįstamiems žmonėms, kurie ją seka, kad aš esu žudikas ir kad jeigu man kažkas atsitiks, čia yra jo kaltė. Ar tu matei, kad jinai taip žmonėms rašė tik dėl to, nes jinai norėjo, kad jie paviešintų tas žinutės? Tikrai taip, nes kitame story, kitoje istorijoje Instagramo, jinai netgi prisipažino, kad taip, jinai parašė keliems žmonėms, tikėdamasi, kad jie tai viešai, nu, jinai tai paviešins ir išleis kitiems pamatyti. Štai čia jūs patys galite pamatyti šios Gerdos pokalbius, kuriuose jį prašo vieną iš savo sekėjų, kad jis prisidėtų prie šito nusikaltimo. Aš norėčiau, kad jūs atkreiptumėte dėmesį į tai, kad Gerda supranta, kad jį daro blogą dalyką. Jis šitoje žinutėje dar prisipažįsta, kad nori sugadinti savo buvusiems draugams gyvenimą, tačiau tai padaryti netiesiogiai, kad pati liktų nenukentėjusi. Po šito pilno pokalbio paviešinimo Gerda ir vėl turėjo kažkaip tai išsisukti iš situacijos, todėl jos Instagrame atsirado dar viena šitos istorijos versija, kurios tikslas buvo galutinai apšmeišti savo ex-draugus bei pastatyti save į aukos vaidmenį. Jo, aš norėjau, kad atsitiktinai kažkas palikintų žinutės, kad žmonės bent tiesą žinotų, kodėl aš nenorėjau, kad jinai gyventų su tom žmogum ir taip toliau. Žinau, kai gauna labai šuna vaibą iš žmogaus. Ir ypač, kai tas žmogus, blėd, nu, žudė kažką kažkada. Nesvarbu, kokias aplinkybės buvo ar ką. Žudyt nėra ok.
Ar aš jai sakiau, sakau, tu nepažįsti jo, nei ką. Ir aš galvoju, blėdis kažkada nužudė kažką, narkomanų buvo, taip toliau. Jo žmonės keičiasi, taip toliau. Nu, bet kai nužudai kažką, nu, ką žinau, nelabai. Bet aš ir nenorėjau to viešinti, nes ką žinau, bijau aš jo. Visą laiką laukį bijojau jo. Ateis, žino, mano adresą, ateis ir užmuš mane. Ir dingsiu kažkur, ir niekas nesuras manęs, ir būsiu kokiai ten pelkiai išmesta, negyva ir tiek. Tiesiog apsimečiau durnelę, parašiau kažkam, sakau, palikink mano četus atsitiktinai ir viskas. Kad žmonės tiesą bet žinotų, bet tipo, va, aš nenorėjau, kad atsirastų tai viešumoj, nes aš, blėt, bijau. Kaip tu jauteis, kai tavo simpatija Gerda apšmeižė, jog jis yra žudikas ir narkomanas? Tai, kaip galima suprasti, aš jaučiausi žiauriai. Aš tiesiog visą tą dieną gulėjau lovai, nieko nevalgiau, nieko negeriau, nejau į tualetą. Tiesiog gulėjau, kračiausi, verkiau ir skaičiau Discord'e, Instagram'e, laukiau naujos istorijos, ką jinai dar pasakys, nes, nu, tiesiog stresas begalinis. Aš tiesiog pro mano mintis ėjo vaizdiniai, kas dabar bus, tipo, visas gyvenimas sugadintas ir, tipo, vien dėl jos, tipo, ir nieks mum netikėjo pradžiai. Tai tu prieš tai minėjai, kad prieš visą šitą dramą tu dirbai aktoriumi, kuris filmuodavosi įvairiose reklamose. Kaip šita drama, šitas šmeištas atsiliepia tavo darbui? Trumpai tariant, darbo sumažėjo. Filmavimuose metu pačioje aikštelėje netgi kelis kartus mane žmonės atpažino ir klausė, ar aš esu tas žudikas, apie kurį Gerda kalba. Ko pasakoje buvo keli labai nemalonus pokalbiai tiek su žmonėmis, su kuriais aš filmavaus, tiek su būtent žmonėmis, kurie mane filmavo. Po visos šitos dramos sumažėjo pasiūlymų, ne vien iš aktorių agentūros, bet ir iš kitų, taip sakant, chalturkių mažų, nes niekas nenorėjo asocijuotis nei su ja, nei su manim tam tikram laikui. Dabar tas didysis klausimas, ar tu iš tikrųjų esi žudikas? Ne, žinok, nemanau, kiek žinau, nesu. Stengiuos būt geras Lietuvos Respublikos pilietis, gyvenu ramiai, jokių žmonių ten nepjaustau, nežudau, nesmaugiu, kiek atsimenu. Ar tu svarstai kreiptis į policiją dėl šmeišto šito? Tiesą sakant, ne. Gal ir buvo tokie kaip pamąstymai ar verta, bet kai nei aš turėjau labai daug atliekamų pinigų, jeigu tai kažkur rimčiau eitų, nei aš turėjau tam laiko, nes, kaip ir sakiau, mano pragyvenimas buvo įtakotas jos šitos dramos. Ir aš tam tiesiog tokiom nesąmonėm neturėjau laiko, aš labiau norėjau tiesiog pabėgti nuo viso šito ir daugiau neatsiminti. Ko man neleido padaryti jos sekėjai? Jeigu jūs dar nepatikėjot, kad Gerda yra savanaudė hipokritė, štai yra jos žinutės, kurias ji man rašė prieš šiek tiek daugiau nei porą savaičių, kai aš savo Instagramo paskyroje užsiminiau, kad turiu vieną kitą mintį padaryti apie ją rimtesnį vaizdo įrašą. Girdėjau žodį video filmuot, pareiškimas buvo parašytas jau vienam žmogui, bus parašytas vėl, nesitaiksysiu su tavo šūdais daugiau, ligonių tuplėt, atsipisk nuo manęs ir apie praeitą video bus, užpisai tu mane psichę. Va čia ant ekrano palieko mūsų pilną pokalbį, jeigu norit, galit persiskaityti patys. Tokio pobūdžio žinučių sulaukė ir mano sezi vaizdo įraše dalyvavusi Gabija, nes ji taipogi pasisakė prieš Gerdos amoralų poelgį su gyvūnais. Ir mane labiausiai pykdo tai, kad dabar man tas žmogus rašo ir grasino kažkokiais pareiškimais ir sako, kad va, dabar tavo mažametė auditorija ateis ir man rašys kažkokį šmeištą ir šūdinius komentarus. Šiomis žinutėmis aš tik norėjau parodyti, kad ji pati puikiai suprasdama ir šmeiždama aplinkinius nenori, kad apie ją pačią būtų negatyviai kalbama internete. Ir ji yra pasiruošusi padaryti viską savo galioje, kad išlaikytų savo gerą įvaizdį. Bet grįžtant prie Gerdos draugų istorijos, tai galiausiai po visų šitų skambių pasisakymų Gerda savo draugei skyrė ultimatumą. Rebeka turėjo pasirinkti arba grįžti pas Gerdą, arba toliau likti su savo simpatija bei likusiais draugais. Kaip tu jauteisi dėl to, kad Gerda liepė tavo simpatijai pasirinkti arba ją, arba tave? Buvo labai juokinga, tiesą pasakius. Juokinga, bet tuo pat metu pikta, nes aš ją laikiau savo drauge. Vis dėlto, kai reikėdavo kažkur ją palydėti, ar iš tų pačių jos fanų pasiimti butelį, kai nebuvo jau pas mus ir jai pasiūlydavo tiesiog nemokamai pasiimti. Viena jinai bijo, niekas daugiau nenori, na ką, aš pasisiūlydavau visą laiką. Aš bandžiau susidraugauti su visais.
Bandžiau padėti, kaip galėjau, ir galų gale gavau tokį gerą durklą į nugarą. Jo, dar prieš tai sakai, ten ir persikraustyt, bandėjai padėti jai, prisimenu aš. Tikrai taip. Žinoma, tikėjosi, kad aš pasirinksiu lėk pas ją tiesių taikymų, bet, nežinau, man su visai žmonėjom norisi pabūt, ir aš nematau ten būtinybės lėk pas ją, kai pirma, tai jinai nedirba pastovaus darbo, kad jinai būtų visą laiką užsiemus, tai visada jinai galės susitikt, o antra, tai aš turiu ne tik vieną draugą, kaip nu, jinai vien su manim pagrindė bendrado, tai būdavo jos pirmas variantas, kaip aš supratau, ir trečia, tai aš turėjau darbą, aš negalėjau pas ją visada taip imti ir lėkti, tai nors jinai to tikrai tikėjosi. Pradžioje tikrai bandėme kažkaip nuraminti šitą situaciją, buvom pasikvietę ją netgi pas save. Tipo, gal pakalbam ramiai, be jokių dramų, be jokių nesąmonių, bet jinai toliau tiesiog pradėjo kelti dalykus į savo stories Instagram'e vietoj to, kad kalbėtis su mumis ir mums to užteko. Čia buvo toks kaip geras paskutinis lašas ir aš asmeniškai supikau gan stipriai. Gal jinai tikėjosi, kad po šito mes atsiprašysime kažkaip? Bet kai jinai yra influenceris, su kiek jinai tada turėjo tų sekėjų, 40 tūkstančių, man atrodo, o mes visi esam tiesiog paprasti žmonės, bet taip sakant, klauto, be nei žemybės, nei mūsų ten sekėjų labai daug yra, tai jo, tai mums tai pasirodė labai labai netgi nemalonu ir mes nusprendėm tai nukirsti. Ši istorija gal ir būtų taip ir užsibaigusi, tačiau Gerda supratusi, kad dauguma situaciją stebėjusių žmonių buvo ne jos pusėje, iš savo parankės išsitraukė paskutinį triuką. Ir tas triukas buvo, kad jis savo Instagramo paskyroje pradėjo visiems grasinti savižudybę. Kaip tu reagavai, kai Gerda pradėjo grasinti savo storiuose savižudybę? Sąžiningai, aš tai mačiau kaip dar vieną būdą gauti dėmesio tiek iš mūsų, tiek simpatijos iš jos sekėjų. Labai akivaizdu buvo, kad jinai ten savo nieko rimto nebuvo pasidariusi. Ten, aš iš vis galvojau, kad su nagais apsidraskė savo riešus, pasirodo ne, prasivedė su žirklėmis. Turėjau, pažinojau žmonių, kurie iš tikrųjų nukentėjo nuo savęs, būtent nuo šitų problemų. Ir kaip tai iš tikrųjų yra sunku ir kaip Gerda tiesiog tuo naudojasi, kad gauti dėmesio, dar labiau supykdė, net labai, bet kai jinai vienam iš savo story parodė savo riešą ir dar parašė, pasakė, kad va, čia mano suicide note, kas reiškia savižudybės raštelis, viena iš mūsų draugių, kuri vis dėlto savo gyvenime sutiko savižudybę, jai artimo žmogaus, nusprendė nerizikuoti ir iš tikrųjų jinai buvo sukrėsta ir... Ir tada jau mes realiai pagalvojom, tipo, reikia kviest kažką greitai ar važiuoti tenais, bet tipo, mes, kaip mes spėsim nuvažiuoti tenais autobusu. Tiesiog iškvietėm greitąją, kad atvažiuotų ir profesionalai to pasirūpintų, tipo, kas mes esam, kad galėtume to užsiimti. Kaip į medikų apsilankymą reagavo pati Gerda? Aš nežinau, kaip ten realybėj buvo, bet jinai po to kėlė Instagramą, jog oi, aš tiesiog ramiai žiūrėjau serialą, pas mane atvažiavo policija, greitoji, aš nesupratau, kas čia vyksta, aš juk tik serialą žiūrėjau. Nu, aš taip supratau, kad tai buvo, nes mes realiai po to karto, po tų visų mūsų paskutinių čatų net nebendravom, tai aš nežinau, kaip jinai realiai jautėsi, bet žinau tiesiog, ką jinai kėlė internetą. O kaip paskui jautės, kai sekančią dieną jinai pasisakė, kad viską jinai padarė čia tik tai dėl dėmesio ir pinigų? Jinai pasakė, kad jeigu aš jau esu tokioj situacijai, aš iš to pasidarysiu pinigų, va taip jinai pasakė kažkaip, ir aš pagalvojau, kad čia žiauriai durna, nes tai tik tai duoda pavyzdį jos mažesniam sekėjom, kad čia manipuliuoti savo gyvybę yra ok. Tai aš žiauriai įsižeidžiau ir man tiesiog žiauriai pikta buvo, aš negaliu žodžius net nusakyti. Labai labai stipriai supykdė ir kad ir kiek ten buvo tos pagarbos jai dar, jinai išseko. Šitą aš galiu su ramia sąžine pasakyti, kad tai sukrėtė, tai suerzino labai stipriai ir visa ta pagarba tiesiog, kad ir kokie jos ten buvo likučiai, jie dingo. Kiek laiko tau reikėjo tvarkyti su emociniu stresu va, dėl šito Gerdos jūsų gyvenimo paviešinimo? Porą savaičių tai tikrai,
Nes, nu, man tas laikotarpis aplamai buvo labai pilnas streso, aš tuo metu keičiau darbą, baiginėjau mokslus ir taip toliau, tai tik prisidėjo prie mano streso lygio ir buvo žiauriai sunku, bet ypač pamiršiu, nes Gerdos fanai dar labai labai ilgai tiek man, tiek jam rašinėdavo Instagramą, ten nusižudykit, jūs ten debilai, jūs uždarėt Gerdą į psichuškę, nu, ne esmė, kad jinai savo noru ten, ne savo noru, bet savo sutikimu nuvažiavo, nes jie ten per prievartą nevežė. Nu tai su tuo teko labai ilgai dylint su tom žinutėm. Aš nemanau, ar man verta aiškinti, kodėl tokio pobūdžio elgesys internete yra nepriimtinas. Tačiau prie to pačio norėčiau pridurti, kad čia nėra pirmas kartas, kai Gerda savo 12-mečių mergaičių auditorijai daro labai negatyvią įtaką. Jeigu jūs nueitumėte į Gerdos socialines medijas, tarp visokių pusnogių nuotraukų ir neskoningo makiažo pamokėlių pamatytumėte ir šiek tiek brandesnių vaizdo įrašų, kuriuose Gerda dalinasi savo patirtimis su vienu ar kitu narkotiku. Suradau tokių draugų, kurie vartojo. Aš irgi pabandžiau ir man labai patiko tai, ką aš dariau. Tai dar prieš tai minėjai, kad Gerda tave šmeižia ne tik tuo, kad tu esi žudikas, bet dar kad esi ir narkomanas. Tiesą pasakius, net nežinau, iš kur tai atėjo. Man atrodo, jai tiesiog pasirodė, kad tai būtų geras dalykas. Dar vienas tiesiog ant žudiko dar šiek tiek užkrauti, kad aš atrodyčiau kaip dar blogesnis žmogus. Man buvo labai pikta ir nemalonu, kai po pusės metų jinai pati tapo tas narkomanas ir pradėjo propaguoti tiek savo tiem mažamečiam fanam, kaip tai yra jai faina ir kaip tai yra gerai, bandydama pasijaust kieta tarp jų, šito aš nežinau. Kokius narkotikus dažniausiai Gerda vartodavo? Kol mes su ja bendravome, kiek aš žinau, jokių, kiek aš žinau, bet po to, kai jau jinai baigė su mumis bendrauti ir kėlė į savo socialines medijas, tai kiek aš žinau, tuos MDMA, tai ratukai būtų ir LSD. Kaip atrodo tie jos vaizdo įrašai, kur jinai vis girdavos vaikams, kad jinai vartoja? Jinai netgi kėlus buvo kelis story time'us, tipo kaip aš pirmą kartą šoviau ratukų, tik tai aišku, taip nebuvo parašyta. Dabar netiksliai neatsimenu, kas ten buvo parašyta, bet tada mes kartu žiūrėjom su Rebeka ir mes buvome pakraupę ir pašiurpę, kaip jinai dviveidiškai, sakyčiau, tai veidmainiškai vienu momentu sako, kad mes esame šiukšlės ten narkomanai, o kitu momentu jinai pati tai daro ir per patį video kalba, koks tai yra nuostabus, geras jausmas ir kaip tai jai patiko. Dabar Gerda pastoviai sako, kad narkotikų vartoti neskatina ir kad to jau seniai nebedaro. Tačiau ji dar ir iki šios dienos savo Instagramuose, TikTokuose pasidalina viena kita savo apsinarkašinusią nuotrauką. Tai Rebeka, tada paskutinis mano klausimas, ar norėtum kažką perduot pačiai Gerdai? Norėjau perduot, kad jinai susitvarkytų savo psichologinės problemas, nes matomai jų yra labai daug, kad ir kiek jinai bandys tai paneigti. Ir dar norėjau perduoti linkėjimus nuo manęs ir Stanislo ir pasakyti, kad mes vis dar laimingai kartu gyvenam, nuomojamės butą, turim katiną ir kad jos tie dalykai, kad ir kaip jinai bandė sugadinti mums gyvenimus, nu kažkiek biški pakenkė, bet norėjau pasakyti, kad nu, tikrai mes laimingi kartu ir viską, ką jinai sakė, galėjo pasilikti tiesiog sau. Čia tikra tiesa, nes nei mums buvo malonu tai išgirsti ir toks paskutinis, taip tau reikia Gerda, nes sakė, kad mes kartu neišbūsim, o jau gyvenam kartu jau virš metų. Ir norėčiau pasakyti, kad gyvenam gerai ir tikrai gerai gyvenam be jos. Ačiū tada jums už skirtą laiką. Ir vis. Padaryk hard. Ne. Nors Gerda ir nenorėdavo to pripažinti, tačiau ji tiek internete, tiek savo asmeninėje aplinkoje pastoviai pykdavosi su savo močiute. Internetai jinai keldavo visada, kad su močiute žiauriai gerai sutarė, ją myli, taip toliau, bet kai močiutė jai visada paskambindavo, jinai ją priekdavo, tiesiog sakydavo, nebeskambink man. Čia toks pavyzdys. Užsiminei tą pačią močiutę, kaip vykdavo Gerdos va, tas bendravimas su močiute? Nu, aš pasakyčiau, kad močiutė ją tikrai mylėjo ir tikrai buvo įdomu, kaip Gerda laikosi, vis tiek vienintelė anūkė, išvažiavusi į Vilnių, retai kalbasi, retai atvažiuoja. Nu, matėsi, kad močiutė jai rūpi, bet iš Gerdos kalbėjimo su ja, tai atrodo, kaip
tiesiog Gerda jos nekenčia ar kažką, net, nu, nežinau kaip pasakyti, tiesiog labai šaltas buvo bendravimas su ja. Kiek tu tokių pokalbių tarp Gerdos ir močiutės esi girdėjus? Gan daug, nes aš su Gerda dažnai praleisdavau ne po 2, ne po 3 valandas, dažniausiai visą dieną kartu būdavom, tai paskambindavo nu porą kartų, tai tikrai per dieną. Dar ir iki šios dienos galima rasti ne vieną vaizdo įrašą, kuriame ji tiesiog lyg iš niekur nieko prieš visą Lietuvą juodina jį užauginusi žmogų. Tiesiog toks nedėkingas, šlyštus, bjaurus žmogus yra. Tiesiog aš niekada nesutikus tokio žmogus, o gėmė toks nedėkingas, kai jai buvo bloga, mes visi jai padėjom, nešiuom jai viską taip toliau. Aš kaip norėčiau, kad vėl jai nedingtų, dabar jau taip gera buvo. Tačiau vieną dieną Gerdos norai išsipildė ir jos močiutė numirė. Aš suprantu, kad netekti artimo žmogaus tikrai yra skaudu. Tačiau kas nuo pat pradžio man šitoje istorijoje užkliuvo, tai kad Gerda neapsiribojo tik tai raudojimu priešais kameras. Iš pradžių ji savo Instagrame padarė ir ne vieną, ir ne du vaizdo įrašus, kuriuose ji išsipasako, kad ji visą laiką mylėjo savo močiutę. Ji sakė, kad jos buvo labai artimos ir visą laiką viena kita rūpindavos. Tačiau praėjus dar kelioms valandoms, Gerda nusprendė pasinaudoti šią jos sekėjų akį prikaušiusią situaciją ir paviešinusi savo Instagrame pusiau erotinę nuotrauką, į savo YouTube paleido visiškai naują dainą. Ta jos išleista daina buvo visiškai nesusijusi su šia netektimi ir perpildyta keiksmažodžiu. Todėl viena iš Gerdos giminaičių trūko kantrybė ir ji nusprendė po jos vaizdo įrašu parašyti komentarą. Šis Gerdos giminaitės komentaras buvo iš karto ištrintas ir tada po jo savo močiutės šarvojimo dieną ji paviešinus tos giminaitės vardą bei pavardę ją užsipuolė Instagrame. Man pavyko pakalbinti šią apkalbėtą Gerdos giminaitę ir ji man papasakojo savo istorijos pusę. Prieš viską atskleidžiant jums, aš tik norėčiau pasakyti, kad dėl šitos situacijos aplinkybių bei sunkumo ši Gerdos giminaitė viso to negalėjo padaryti priešais kamerą ir šiandien aš jums perskaitysiu jos man atsiųstą istoriją. Taip pat ši Gerdos giminaitė manęs paprašė, kad aš išlaikyčiau jos anonimiškumą, tačiau jeigu kokia nors teisinė institucija arba žmogus, kuriuo aš pasitikėčiau, norėtų patvirtinti jos tapatybę, parašykite man. Gerda yra mano močiutė, sesė, anūkė. Viskas prasidėjo turbūt nuo vaikystės, kai buvau 5 metukų, o ji berods 7. Dar pamenu tuos laikus, kai žaidėm žaislais ir atrodė labai paprasta, su akinukais, maloni, draugiška. Kažkaip atsimenu tik tą dieną, bet berods buvom ir daugiau kartų susitikusios. Bet vaikystėj. Aš įsikrausčiau toliau nuo jos gimtinės ir taip niekada ir nesusitikdavom. Iš vis nesusirašydavom net. Kažkaip buvau ją užmiršus, kol mama prieš kokius 8 metus neparodė jos nuotraukos. Aš negalėjau patikėti, kad ten ji. Špakliaus toną, plaukai juodi, apsirengus kaip atsiprašant žinai kas. Mano močiutė kalbėdavosi vos ne kiekvieną dieną telefonu ir ji jai pasakodavo viską apie Gerdą, kokias nesąmonės jį daro. Nors jos močiutė sirgo, buvo sunku vaikščioti, vis tiek jai nieko nepadėdavo, netaisydavo valgyti, būdavo apsijaukus, akimirkai iš vis nieko nevalgydavo, apart greito maisto, kaip visokie kebabai ir panašiai. Tai žodžiu savo močiutės piniginę kratė iš visų galų. Tas jos pasisakymas, kad ji niekada neturėjo vaikino. Savo močiutė jį grasino, kad apsigyvens su vienu ir nebaigs 10 klasių. Vieną dieną nusprendžiau užsukti pas Gerdos močiutę, Gerda tuo metu jau Vilniuje gyveno. Tai šakė žino, koks jovalas kambaryje pas ją. Dulkių kalnas, ant žemės špakliaus pridrapstyta, grindis purvinos, niekas netvarkyta. Net nejauku buvo sėdėti, nes jos močiutė jos kambaryje pasisodino mane. Tai 3 valandas išsėdėjau pragaro skylėje atsiprašant. Jos močiutė negali paeiti visiškai, visa nuvargus, suglebus, tai pagailo, o toks geras žmogus buvo. Ji nusipelnė geresnio gyvenimo, bet gaila jau per vėlų. Kai praėjo pusę metų nuo koronos siautėjimo pradžios, Gerda užsimanė grįžti namo iš Vilniaus, kadangi pinigų nebeliko. Jos močiutė prašė negrįžti, nes ji bijojo, kad į kokį virusą parveš iš Vilniaus. Moterytė, kuri prižiūrėjo Gerdos močiutę, sužinojusi, kad Gerda grįžta, atsisakė ateiti ir prižiūrėti Gerdos močiutę, nes pati bijojo, kad kokį virusą parveš. O ji vis tiek grįžo, iš močiutės pinigų kaulant. Taigi Gerdos močiutė žiauriai išsigandus buvo, bijojo, pradėjo nervuotis ir ją paguldė į ligoninę, pulsas buvo sukilęs labai. Gulėjo ji viena ten. Mano mama pergyveno, skambino ten į ligoninę, klausė, ar viskas gerai, nes Gerdos močiutė nebešnekėjo visiškai paskambinus, ji neaiškiai kalbėjo. Per tą koroną ten galėjo tik žmonės, kurie gyveno su ja pasirūpinti, maisto nupirkti, vaistų ir panašiai. Tai mano mama nieko negalėjo padaryti, aš tuo labiau, nes aš gyvenu užsienyje ir negalėjau grįžti per tą koroną. Tai tu įsivaizduoji, Gerda nei karto nepaskambino ten ir net nepasirūpino savo močiutę. Net neklausė, ar jai viskas gerai, nesirūpino vaistais, nieko. O kai ji mirė, aš tikiu, kad Gerdai buvo sunku, vis tiek ji buvo jai kaip mama, užaugino nuo vaikystės. Instagrame mačiau, sakė ten man, jeigu ji tau buvo tokia brangi, tai ko neatvažiavau į laidotuves? Pirmas dalykas, tai aš užsienyje. Antras, jeigu ir būčiau Lietuvoje, nebūčiau važiavusi dėl savo mama.
mamos, nes ji dirba erdvėje su žmonėmis. Jai ir šeimai buvo draudžiama eiti į tokias vietas, kitaip reikėtų karantinuotis. Verkiau, ilgai verkiau. Pykau, kad ji taip pasielgė. Nesusilaikiau, kai močiutės mirimo dieną įkėlė šlykščią dainą su daug keiksmažodžių. Tiesiog užvirė pyktis ir nesusilaikiau ir pakomentavau. Ir žinoma, jie ištrynė komentarą, bet jau daug žmonių buvo išsisaugoję jį. Savo Instagramo paskyroje pradėjo neadekvačiai visaip varyt ant manęs. Nors aš komentare, kiek pamenu, nebuvau rašęs nieko įžeidžiančio, tik tiesą. Mano vardą ir pavardę jį paviešino, visi pažįstami pradėjo man rašinėti, kas buvo ir panašiai. Realiai pati kalta esu, kad parašiau iš savo Gmail paskyros ir su savo vardu pavardę. Bet man tuo metu tas nerūpėjo, norėjau tik parodyti, kokia jį yra iš tikro. Kokią žinutę man į Instagramą buvo parašiusi, su tiek keiksmažodžių, užblokavo mane visur. Kaip sakoma, visi pyksta už tiesą. Ir žino gerai, nes su tokiu žmogum kaip ji nenorėčiau niekada nei kalbėti, nei nieko. Ji yra tuščia asmenybė, kuriai rūpi tik pinigai ir pati sau. Kad žinai, būti kuo populiaresniai, kad daugiau špakliaus, netikrų blakstienų, plaukų, pusnogių nuotraukų. Visam jaunimui daro tokią blogą įtaką. Ir tas jos vaidinimas, kokia jie gera, padeda žmonėms, gyvūnams ir panašiai, kuriuo galui ten padeda kažkam. Po šitos istorijos jis man pasakė, kad savo širdyje Gerdą jau atleido, nes vis tiek mes visi esame žmonės, mes visi padarom klaidų, visi klystame. Tačiau aš asmeniškai manau, kad iš savo padarytų klaidų reikia mokytis, o ne dėl visko kaltinti aplinkinius. Gerai, ačiū, kad žiūrėjot ir atsipiskit su šita situacija. Nu, o dabar laikas pasikalbėti apie situaciją, kuri mane ir pastumėjo link šio video. Prieš šiek tiek daugiau nei mėnesį laiko Gerda Bieliauskaitė nusprendė įsigyti katiną. Todėl susirašiusi su viena iš savo gerbėjų, ji į savo namus pasiėmė 3 mėnesių kačiuką. Vos tik kačiuką atsikrausčiusi naują butą, pastarasis bėgo slėptis, nes katės yra baikštus gyvūnai ir jos labai sunkiai prisitaiko prie kintančios aplinkos. Gerdai tai nerūpėjo. Pirmas dienas į savo Instagram'e publikavo įrašus, kaip savo katinui leisdavo per kompą kačių kniaukimo garsus. Ji visai per prievartą bandydavo savo kačiuką iš tos slėptuvės ištraukti. Aš jį traukiu iš tos skylės, traukiu per prievartą, jis rėkia, draskas, taip toliau, mane šiek tiek apdrasė, bet nežiūrė, man draustai, nieko čia nei. Bet draskas, taip toliau, ten rėkia, draskas, ir aš jį ištraukiu, paėmiau rankas ir taip laikau jį ir tokį įsigandusio katino nesu mačius gyvenime. Ir aš jį traukiu, ten taip toliau jis mriešti, laikau rankose ir jis rėkia ir aš tokia stresa ir jis stresa ir aš tokia paleidu ir nuėjo pasislėpę po lovą. Na ir visokiausiais kitokiais būdais į savo augintinį kėlė stresą. Buvau pasiėmus į rankas tada, kai parsinešiu iš veterinaro. Pasiėmiau iš veterinaro ir niekur tiesiog nusireigiau kažkaip rankose turėdama ir atėjau lovą ir glosu 100 kartų. Glosu, prašau, tik kad pripratk, tiesiog pamilk mane, kažkas nepriešė, glosu, paleidau jį trumpam, pasislėpė. Praėjus tik 4 dienoms nuo jo atvykimo pas Gerdą, Gerda pas save Instagram'e pareiškė, kad nusprendė katinų atsikratyti ir jį atiduoti kažkam kitam, ko pasekoje kilo nemažas skandalas. Nemažai kam pasirodė labai negražu, kad Gerda vos tik pasiėmusi kačiuką, iš karto nusprendė jo atsisakyti, todėl žmonės klausė, kas privertė ją imtis tokio sprendimo. Na ir tada Gerda pradėjo pasakoti istoriją iš savo pusės. Iš pradžių jis sakė, kad katinas yra agresyvus ir jos neprisileidžia, ko pasekoje Gerda negali pasirūpinti jam diagnozuotomis sveikatos problemomis. Tačiau jį tą pačią dieną pas save Instagramą kėlė, kaip katinas tiesiog guli prie jos ir jį įglosto. Tada paskui pradėjo pasakoti, kad katinas yra per daug baikštus ir visą laiką nuo jos slepiasi, kaip įrodymus pateikdama šias nuotraukas, kuriuose matėsi, kaip jos neprižiūrėtas augintinis guli savo paties vėmaluose. Šią istoriją pradėjus plisti tiek per Facebook'o grupės, tiek per kitus nuomonės formuotojus, Gerda visiems pradėjo grasinti policijos pareiškimais, traktuodama tokius kitų žmonių pasisakymus kaip šmeištą. Sekančią dieną iš Gerdos katiną paėmė veterinariją studijuojanti mergina, kuri visiems savo Instagram'o profilyje parodė, koks iš tikrųjų buvo neprižiūrėtas ir draugiškas jos augintinis. Nu, mūsų gelbėjimo operacija check, užskaityta, paėmėm šitą įžymų kačiuką iš vienos personos, vežėmės gydyti, nes, nu, pasižiūrėkit į jo akis, tai yra kažkas košmaris. Ir kačiukas yra visiškai meilus, jisai murkė. Na, tai aš nežinau, čia kaip čia, kai jis... Mažiukai, jisai toks mažas, siaubas. Toks mažas, jis toks gražus. Ir kas ieško kačiuką, tai jis vėlgi aš jį sutvarkysiu ir jis dovanojamas. Kai pasveiks, kai viskas susitvarkys, kai paauks, tai mažyti tu. Jo, duok akytis. Susitvarkysim, būsi gražus. Laukinis katinas.
Žiūrėkit, kaip kandama. Todėl tą pačią dieną Gerda ir vėl bandydama išsisukti padarė dar kelis vaizdo įrašus, kuriuose jis visiems pasakojo, kad ši būsima veterinarija jos katinui girdė valerijoną. Šeria valerijonais visokiais ir taip toliau, nes ir aš ir buvusi šeimininkė, žinom, kad jis yra laukinukas ir prie naujos aplinkos jam buvo be galo sunku priprasti. Ir tiesiog tegul taip daro su juo, tegul gadina jo sveikatą ir taip toliau. Duodama jam tokius dalykus, nebe mano reikalas jau, nieko aš negaliu padaryti. Be jos katino situaciją pasinaudojo tik tai dėl šlovės ir pinigų. Vakar man parašė žmogus, sako, aš pasirūpinsiu, duok man tą kainą, aš pasirūpinsiu, būtinai, bla, bla, ta prasme, viskas gerai, pasirūpinsiu to katino, galiu, aš tokia, pasižiūrėjau jos profilį, ten su veterinarė, man atrodo, ar kas, aš tokia gerai, pasiimk, tu sugebėsi. Tu tai gali. Ir jinai ne viena, man atrodo, jinai dar katiną turi, jinai ne viena gyvena, jinai sugebės. Aš viena negalėjau sugebėti to. Ir tai sakau, gerai, pasijunk. Tu sugebėsi, ne? Bet ką aš blogai padariau, aš nepažiūrėjau mūsų senų čatų. Žmogus, kuriam atidavau katiną, manęs nemėgsta. Todėl, kad kai pasijėmiau katiną, jį man parašė tokią žinutę. Nepaskaitysit visko ir nieko čia. Tiesiog jinai parašė, kad kaip tu taip gali, o dieve mano, tu katinui varai stresą, čia pirmą dieną, kai pasiėmiau. Tu buvau tą dieną pasikvietus du draugus pasisėdėti ramiai. Muzika gruoja per mano miniatūrinį kompą ant mažo volume. Ant mažo garso. Tas pats kaip teliką leist. Namie. Tas pats. Tai aš... Man parašė, sako, tu čia tūsi namie, aš tokia, aš žinokit, taip supiku ant jos, aš tokia, ką, grinai keli istorijas, kad nepristosiu, apie jo paliksiu ramybėj, viskas gerai, tau prisipratina. Ne, parašo man visišką priešingybę, ką aš darau, tai aš tiesiog užsipuoriau ją. Kai aš pasiskelbiau, kad turiu planų apie Gerdą padaryti video, ji atsiprašė katiną priglaudusios merginos ir savo YouTube'ės kanale Gerda išleido dar vieną ir paskutinį video apie visą šitą situaciją, kuriame ji paaiškino, kad yra nekalta dėl gyvūno nepriežiūros. Beveik visą kaltę suversdama ant jos katiną netinkamai diagnozavusios pirmosios veterinarijos klinikos. Kadangi Gerdos istorija nepaliaujamai kito, aš asmeniškai nepatikėjau ir šios versija, todėl nusprendžiau susisiekti su šiais žmonėmis ir viską išgirsti iš pirmų lūpų. Tai padaryti nebuvo sunku, nes Gerda savo vaizdo įrašą visiems parodė, kad jos katina apžiūrėjusi įmonė buvo uždaroji akcinė bendrovė. Todėl kitos nestabilios interneto personos dėka susižinojęs Gerdos adresą, aš paskambinau į arčiausiai jos namų esančią uždarosios akcinės bendrovės rekvizitus turinčią gydymo įstaigą. Vėlgi šios klinikos pavadinimo aš susitariau neviešinti, tačiau tenai dirbantys žmonės man papasakojo, kad pas juos atėjusi Gerda kartu su savo drauge atnešė labai prastoje būklėje esantį kačiuką. Paskambinau žmogui, kuris turėjo tą katiną, iki man pasiemant ir paprašiau, sakau, gal tu gali atvažiuoti, tu vis tiek su juo gyvenai, tavęs mažiau bijos, tu galėsi paimti bent jau į rankas ir nueisim pas veterinarą, išsiaiškint, kas jam yra, kodėl jis vėmė kirminais. Tai atvažiavo to žmogus, kadangi jo mažiau bijojo šiek tiek, vis tiek slėpės, bet mažiau bijojo, tai paėmė į rankas ir aš nuvedžiau pas veterinarą. Gerda į pačios klinikos vidunėjo, su veterinarais bendravo tik tai į katiną atnešusi jos draugę, kuriai buvo papasakota apie kačiuko kritinę būklę. Katinas vėmė kirminais, tad jam buvo taikytas skubus gydymas bei išrašyti vaistai. Veterinarė taip pat pasakė, kad matosi, kad katinas turi ir papildomų problemų, tačiau pastarosioms tinkamai diagnozuoti bei gydyti yra reikalingi pinigai. Stengiaus, kaip tik galėjau, ir kaip pat buvau pas veterinarė man sakė, kad tipo, jeigu nori, kad katin, tipo, kad vienas iš geresnių maistų yra Purina One. Man pasakė, kad yra tik tos dvi lygos, ta akių ir tas kirminimas. Ir galbūt yra nagų grybelis ir sausim kažkam kažkas negerai, bet sakė, galbūt, bet jokių gydymų nieko nepasakė, nieko man neišrašė, nieko. Tačiau tuo metu tyrimų katina atnešusi mergina atsisakė ir ji kartu su veterinarija susitarė, kad Gerdos katinas papildomai apžiūrai į veterinarijos kliniką bus atneštas rytoj, sekančią dieną. Pasakė, kad katinas ten dvi problemos, kad va dabar nukirminom, po 14 dienų paduok jam tą tabletę kitą dalį pusę ir po 7 dienų ateik apžiūrai ir lašink lašiukus ir viskos. Ir aš tokia, okei,
pasistengsiu daryti tai, pasistengsiu jį gydyti, kad ir kaip jis manęs bijotų, pasistengsiu. Turbūt kaip jums ir nepaslaptis, veterinarija šio vizito taip niekada ir nesulaukė, nuo tada po kelių dienų katinas buvo atiduotas. Aš suprantu, kad katino globa nėra nei pigus, nei lengvas reikalas, ne visi žmonės yra tam pasiruošę. Tačiau Gerda to nepripažino ir bandydama kaltę suverst ant pačio katino, pasistengė jį apšmeišti. Jeigu tu nenori investuoti į savo augintinio gerovę, kam tada iš viso kažką pasimti globą? Kas mane dar labiau supykdė, tai kad po katino atidavimo praėjus tik tai vienai dienai, Gerda pasiėmė visiškai naują katiną. Man ir vėl kyla klausimas, o kas atsitiks, jeigu šitas katinas susirgs? Ar jis ir vėl bus atiduotas? Ar Gerda apsimes, kad jis kažkaip tai pabėgo iš namų? Gyvūnas nėra žaislas, jis neegzistuoja tik tam, kad su juo pasidarytum kelias tai nuotraukas ir tada numestum į šoną. Aš taip pat auginu iš gyvūnų prieglaudos pasimtą katiną. Jis nėra tobulas, kartais privemia ant grindų, yra iš rankų sausam ėdalui. Tačiau tai nereiškia, kad jam susirgus arba pareikalavus kažkokio tai ekstra dėmesio, aš jį iš karto numesiu į šoną ir tada sekančią dieną pasimsiu naują augintinį. Toks poelgis man atrodo labai nežmoniškas ir man pačiam įsivaizdavo savo augintinį, vat būtent tokioje situacijoje pasidaro labai labai nesmagu. Buvo akių liga. Vėl. Arba akių liga, kuri nebuvo pilnai išgydyta. Nežinau. Gerda Bieliauskaitė, aš tave myliu, aš norėčiau su tavim susilaukt vaikų. Prieš daugiau nei pusę metų, dar tik pradėjęs savo youtuberio karjerą, aš išleidau video Aš pamylėčiau Gerdą Bieliauskaitę. Kadangi su kitais Lietuvos kūrėjais aš buvau visiškai nesusipažinęs, nieko nežiūrėdavau ir bekurdamas turinį pastoviai internete matydavau, kaip Gerda gan grafiškai ieško antros pusės, aš nusprendžiau jai pasisiūlyti vyrus. Aš padėčiau tau surasti visas skyles, kiekvieną dieną duočiau čipsų į valias, tad prašau, suteiki man šansą. Savaime suprantama, visas tas video buvo ironiškas. Aš tiesiog norėjau pasijuokti šios publikuojimo absurdo, bei tikėjusi, kad Gerda supras, kad čia yra juokaujama, mes visi smagiai pakrizensim ir tuo viskas ir pasibaigs. Tačiau aš labai klydau. Tai va, man to Rimas šau, prašau, nebekiškit man daugiau gyvenime, nes man tiesiog aš apie jį išgirsiu, man bloga pasidaro. Man pasidaro bloga. Aš tiesiog vemt noriu, kai apie jį galvoju. Nustokit jį makišt. Jis sukūrė tą videką žiemą ir iki šiol aš gaunu komentarą. Žinučių, jis tavęs nori, man šlikštu, man bloga. Vos tik man įkėlus minėtą vaizdo įrašą, Gerda iš karto jį pakomentavo, sakydama, kad aš esu šlikštus ir ji manęs net su česnakiniu padažu nevalgytų. Čia spėju turbūt dėl to, nes česnakinis padažas yra jos mėgstamiausias. Tada ji po tokio skambaus pasisakymo savo tą komentarą ištrynė ir viskas buvo ramu. Iki kol Gerda pamatė, kad aš pradėjau rinkti šiek tiek daugiau dėmesio ir tada ji nusprendė visą šią temą prikelti. Lygindama mane su prievartautoju, visiškai ignoruodama visos tos situacijos absurdą, iš visų jos apie mane pasakytų dalykų, man į atmintį labiausiai strigo faktas, kad Gerda labiausiai įsižeidė dėl to, kad aš esu negražus. Ir dėl to, vadovaujantis jos logika, aš neturiu teisės kalbėti apie jos išvaizdą. Kas juokingiausia, kad jis turėdamas arklio dantis, atrodydamas kaip ištrauktas iš konteinerio, įmestas tenai, po to vėl ištrauktas, po to vėl įmestas, galvoja, kad gali body šeiminti kitus ir stumti ant kitų. Aš nežinau, gal tu turi ten narcissistic personality disorder ir tu žiūri į veidrodį ir matai kažką tik gražaus, nes ten nieko nėra gražaus pas tave. Kad tu galėtų mane body shaming. Who the fuck do you think you are? Horse looking ass. Ir rūpinkis savo blėt gengo, ne to trending gengo, apsišykęs dėl to trending gengo ir nekeliai savo tą gengą jau kiek laiko. Jeigu jis 3 mėnesius į savo gengą nekelia nieko, nes jam labiau trending gang rūpi. Trending gang gali stumti, nestumti, jie blėt pinigus bent užsikala. O tas blėt šikai kelnes, tu irgi užsikaltum, jeigu mindintum savo fucking business, horse boy. Todėl šiandieną nusprendžiau šį žaidimą sužaisti pačios Gerdos taisyklėmis. Ir paprašiau tiek už mane, tiek už ją gražesnio mano draugo, kad jisai atėjęs čia, perskaitytų mano šias apie Gerdos išvaizdą turimas mintis. Tai prašau, benzilinai, sceną jūsų. Man labai smagu, kad Gerda gali pragyventi iš influencinimo, nes tai parodo, jog Lietuvoje turime lyčių lygybę. Aš didžiuojasi, kad savo šalyje leidžiame užsidirbti tiek vyriškai, tiek moteriškai Maybacho versijai. Dieve, duok Bieliauskaitei stiprybės, nes vienintelis dalykas, kuriuo Gerda galėtų pasigirti savo gyvenimo aprašyme, yra faktas, kad jie jau 22 metus sėkmingai yra darbinio ūgio.
Ar jūs matėte Gerdos nagus? Su tokiais iešmais ant pirštų jį pačiam Fredžiui Kriugeriui sukelia košmarus. Ir pažiūrėkite į Gerdos pirštų panagės. Jos yra tokios purvinos, kad terminas nagų grybelis įgyja visai naują prasmę. Internete yra nemažai kalbama apie Gerdos higieną. Ką tu galėtum apie tai papasakot? Aš manau, tos kalbos plinta dėl to, kad jinai naudoja netikrą įdegį. Tai yra, kai tu kūną išsitepi tokiu kremu, kuris tave padaro, nu, rudesnį, tiesiog tarytum būtum įdegęs. Ir nuo to įdegio dažnai lieka tokie plemukai, nuo ant rankų, ant kaklo, nu, tas vietas, kur dažniausiai plaunasi, vis tiek netolygiai tai nusiima. Ir jinai su manim pradėjus bendraut, kažkaip pamatė, kad aš nenaudoju to įdegio, nieks iš mūsų draugų nenaudoja, nu, jinai kažkaip netiesiogiai mūsų paveikta, jinai kažkaip nustojo jį naudot, nusitrynė viską ir kažkaip viskas normaliai atrodo. Tai aš manau, tos legendos sklinda dėl to, nu, bet realiai taip ir atrodo. Aš galiu pasakyti, dėl to įdegio taip ir atrodo. O kas liečia jos kvapą? Ką galiu pasakyti, kad jinai mėgsta labai naudoti tuos plasmasiniuose buteliukose kūno purškikliai. Nu, tai toks. Blamai, negaliu. Kalbant apie mediciną, ei, Gerda, aš turiu tau klausimą. O kodėl tu nesikreipi į gydytojus? Ar tau čia nieko tokio, kad tavo krūtinės implantus netyčiai lūpą sudėjo? Gerda save vadina Kylie Jenner, tačiau aš pasižiūrėjęs į ją, matau tik oranžinį Michael Jacksoną. Pasižiūrėjęs į Gerdos nosį, aš iš karto suprantu, kurioje jos gyvenimo vietoje įvyko kritinis lūžio taškas. Ačiū benzilinui už jo grožį. Aš labai apgailestauju, kad negaliu pakeisti savo dantų ir tavo akise esu panašus į arklį. Tu nesupranti prikolų! Nesupranti prikolų, mes edži, pydarė tu! Tai Gerda pastoja visada giras, kad jai nerūpia aplinkinių nuomonės ir kad ten jinai žiauriai kieta yra. Ar jinai skaito Discordą? Kai mes susitikdavom ir varydavom į kokį barą ar šiaip į miestą pasivaikščio, tai aš mačiau, kad atsidarydavo Discordą. Tai dažniausiai duodavo man skaityti, kad aš perskaityčiau ir, nu, profiltruočiau visas tas maks neigiamas žinutės, tiesiog pažiūrėčiau, ar kažkas tai mus matė, ar nufotkino kažką tokio. Bet aš manau, kad jinai, nu, skaito vis tiek. Įsivaizduok, apie tai rašytų kažkas, o tu neskaitytų, aš suskaitytų. Ar tai ją paveikdavo kažkaip tai? Gal tiesiog susierzindavo, bet, nu, ką jinai padarys jam? Nieko. Ar galėtum gal papasakot tą istoriją su Gerdos tėvo Facebook'o? Uai, aš nežinau, kaip čia kas sužinojo, bet kadangi jau taip viskas išplito, tai pasakysiu, kad, nu, jinai turi prisijungimus nuo savo tėvo Facebook'o. Ir kaip aš supratau, kad kažkas buvo parašęs jos tėvam apie ją ten dalykus? Jo, buvo parašęs jos tėvam, kad tipo, kažką ten ar jūs žinot, kad kuo Gerda užsiima, kažkas tokio, ar jinai tiesiog atrašė tam žmogui iš tėvo Facebook'o apsimesdama tėvų. Tėvai veikiausiai tų žinučių nelabai matė. Aš manau, kad nei matė, nei žinojo, nei buvo į tą Facebook'ą patys iš vis prisijungę per pastaruos 3 metus. Tai va, pabaigai norėčiau dar pasakyti, kad čia veikiausiai bus mano pirmas video apie Gerdą ir jeigu sulauksim jos atsakymo, padarysim kažkokį tai pratesimą, nes dar informacijos turiu daugiau negu norėčiau turėti. Jeigu norite man padėti įsigyti, tarkim, naują mikrofoną arba normalų kompą, tai prašau, paremkite mane Patreon'e. Patreon'ą rasite apačioje. Prie to pačio, aišku, norėčiau padėkoti ir savo esantiems Patreon'ams, kurių sudėjus su YouTube'ės memberiais jau dabar šiuo metu yra šiek tiek daugiau negu 30. Aš asmeniškai turiu tik tai 2 svajonės, tai kad galėčiau iš savo veiklos išlaikyti savo butą ir kad galėčiau sau leisti kas antrą dieną nueiti po šiltų vandeniu pasėdėti dušę. Tai ačiū visiems, kurie prisidedat prie mano šių svajonių realizavimo. Parabum barabam, ačiū, kad žiūrėjot, ir tada susitmatysime kitame Rimo Show video, arba TikTok'e, arba Instagram'e. Adios, draugužiai. Nepataikiau.